Gruodžio 29 dieną Plungės kultūros centras organizavo tradicinį naujametinį vakarą senuosius palydint. Šiemet vakaro programoje žiūrovams kultūros centras dovanojo unikaliausius ir ryškiausius orkestrų, chorų ir vokalinių ansamblių pasirodymus. Renginį vedė aktorius Gintaras Mikalauskas. Įstabus laikas. Laikas šypsotis ir džiaugtis. Laikas užmiršti visus vargus, laikas atleisti, laikas suprasti ir laikas laukti. Laukti geresnių metų, laukti gražesnių džiaugsmų, laukti meilės. Meilės niekada nebūna per daug. Todėl man labai džiugu konstatuoti faktą, kad jau daugiau, na, beveik 30 metų, Plungės kultūros centras sukviečia jūs, mėlyjei plungiškius ir miesto svečius, kartu praleisti šį nuostabų vakarą. Kamerinis choras Jauna muzika – tai vienas profesionaliausių tarptautinį pripažinimą pelniusių chorų Lietuvoje. Choro vadovas Vaclovas Augustinas. Scenoje suspindo moderniausias ir ryškiausias šalyje naujų idėjų kamerinis orkestras Niko. Savo dešimtmetį švenčiantis vyrų vokalinis ansamblis Kvorum žiūrovų stebino nuostabiu pasirodymu. Antroji vakaro dalis tęsėsi prie naujametinio furšeto stalo. Čia grojo saksofono muzikos virtuozas Laimonas Urbikas ir vienas žinomiausių džiazo meistrų Saulius Šiaučiulis. Vakaro dalyvai senuosius metus palydėjo aukštai iškeldami šampano taures.